Sveikučiai, čia su jumis Prefis ir mes sugrįžtam į TAPS žaidimą, kur mes dabar šiuo metu eisim daryti dalykus, kuriuos mums reikia daryti ir kad mes nežinom, ką daryti ir aš nusišinėjau. Atėjo laikas mums išbandyti baisiosios žemėlapį žodžio spooky campaigną. Turėtų būti spooky, baisu, tai tikiuosi, kad bus baisu, nežinau. Tiesiog judam tada mes į spooky campaigną. Pirmasis levelis vadinasi kaulai. Tai po to bus ugnis, po to bus žvakis, po to bus kraujas, po to bus pumpkinai, po to karas, kardas, ritualai, pabaiga, saulė. Ok, judam į kaulus, į pirmą lygį. Ir jo, žiūrim, kas čia gero, kas čia naujo, nes tikrai reikia šitą pražaisti. Ir oh my god, čia kaip spalvotai gražiai atrodo. God damn, pirmą kartą matau TAPS žaidimą naktį. Nes yra labai keistai atrodo. Aš nežinau, kad šitą liniją švyti, nes matau, čia spalvos skiriasi. Tai ja, mes kaulų lygis, tai mes kariausim prieš skeletus. Va štai tokius skeletus. Nieko viduje, tik tai su kaulais, skydais ir kartais. Tai va, aš pats spūkį karių naudoti negaliu. Bet galiu naudoti beveik visus kitus. Netgi galiu piratus naudoti. Nežinau, turbūt pabandysiu su piratais, bet jie turi skydus, tai nemanau, kad juos nušaus. Su šitais va mūsų piratais pašaudyt, pažiūrėsim, kaip čia gausis. Dar po to pridėsim turbūt kokių karių. Gaila, kad piratai neturi nei vieno kario su kartu, tiesiog paprasta. Iš renesanso, ne, renesansas irgi tik muškietus turiu, muškietus yra lame. Mums reikia karto kokio nors. Tai čia dar sudedam samurajų. Ir viskas, mes neturim pinigų, mes ką tik bankrutavom, tai aš turbūt pasimsiu muškietą, pabandysiu pašaudyti juos. Pažiūrėsiu, kaip čia pavyks kovot, nes... Bema, šiaip greitai miršta mano kariai. What the hell? Jie tipo prieš mus atsisuka? Ar jie bijo? What? Kas čia vyksta? Mano ginklas užtat nebijo. Oh my god, jis labai ilgai reloadinasi. O ne! Mano kariai šutosi patys, na, kas per velnis? Palaukit. Man reikia juos headshotin dabar. Ok. Nemanau, kad čia labai veikia. Aš tuoj mirsiu. 100 metų reloadinasi šitas mano čiuvelis. You wanna die? Please die. Yes, subirėjo skeletas. Kiek dar liko skeletų? Atrodo, ten nebėra skeletų. Mes dar galim laimėt. Pala, mes galim laimėt, liko vienas skeletas. Aš prieš vieną skeletą. Yes! Pergalė. Yes, aš galima skaiti išklausyti už tą game'ą. God damn, aš nežinau, kad tipo gali mano kariai bijot jų. Oh shit, čia labai blogai, čia mus apsupo. Dabar jie turi strėles. Nežinau, kaip veikia ta mechanika, tipo, kad jis kažkoks burbuliukas virš galvos atsiranda ir dabar jie įsiganda ir pabėga. Okei, okay, šitas su ugninėm strėlėm, tai jie mus turbūt padegs ir dar apšaudys strėlėm. Ir daug karių, kurie skleidžia baimę. Aš nežinau, ar čia tik tai samurai bijo, galbūt piratai nebijo mirties. Metro piratai neturėtų bijot mirties. Man jau geriau kokių gal šaunamųjų reikia ginklų. Nes man visai gerai paėjo, tikrai kažko greitesnė. Šitas dar sakėt, va šitas vakarys yra su shotgunu, ko aš nežinau, aš galvau, kad jis su rifle. Tai va, šitas yra su shotgunu, tai turbūt aš pasimsiu šitą. Jų dar padėsiu porą. Gal įprasti va, šitie va riteriai, galbūt jie be baimiai bus. Tai aš tiesiog jų sudėdu. Nežinau, kas čia gausis. Mano vienas jau pasikliūčina, jau dreba iš baimės, jau dar neprasidėjo kova, jis jau dreba iš baimės vietas vadas su shotgunu. Ok, nebijok. What, jisai numirė? O ne, aš degu! Ir aš ką tik nukritau. Ok. Jau rikau. Man atrodo, visi kariai bijo. Jo. Boom. Ateikit. Ateikit. Ne. Davai. Opa. Blemba, reikia kokio nors ilgesnio nuotolio kario. Šitą gana sunkiai. Ne, reikia šalčiau šauti juos. Nemirk, o, dar gyvas, jie saviškių šaudo, oh my god, please don't. Mirė, oh my god, kaip sėt, bet žiauri, ilgai išgyveno, šauk, yes, šaunuolis, eik, sautė dar visą armiją, man rip, man tikrai kad rip, man jokių šansų. Boom, aš įsidok, kaip jis dar gyvas mano šitus karys. O, davai, jis dar gyvas, what? Okay. Aš pabandysiu apėjimo taktiką. O tokį va, boom. O ne.
tu jokauji, aš pamiršau, kad yra ta atranka ir aš nukritau. Kadėm. Gana įdomu šitie kariai, spūkiai, lemba, nežinau, kodėl mano žiauriai bijo kariai ir aš vis dar tiksliai nežinau, kaip veikia šitą mechaniką, ir jie tiesiog, jie kažkiek laiko turi baimę ir jie bėga atgal. Bet įdomu, jie to momentu nešaudo visiškai, man atrodo, ir ne visi kariai bijo. I don't have any idea. Ok, man reikia tada šitus shotgunus šiek tiek pakeis, man atrodo šitie kariai useless su kartais. Ninja. O pola kaip ninzės. Labadėsiu parą ninzį. Ir tada, ką žinau, lankininką turbūt paprasta. Pora paprastų lankininkų. Nu va, štai tokia mano random armija. Tokia va sudėliau armiją naują. Shotgunų pridėjau iš tų su pistoletais, o čia paprastų karių, kad pastumdytų šarvų vaskytų pridėjau prieki. Nežinau, bandysim kažkaip atremtą baimę viską, aš bandau žodžiu random dalykus. Nu žiūrim, kaip čia dabar paeis. Ok, iš karto šoka, reikia, kad nukreiptų dėmesį va šitų valankininkų. Jie tai ir padarė, puiku. Ok, bet mes kol kas netrimėm, man atrodo, priekinės linijos, tai gaunas gana prastai. Jo, ar va šitai vakariai tik tai prieina ir iškart išgazdina. Ir įbėga atgal mano pėstininkai. Žiauri bad. Žiūrėk, jie dar tranko. Jo, mes priekinę liniją nusėmėm. Ir dar mūsų nemažai gyvų liko. What? Okei. Davai, mums reikia va dabar šitų žudyt. Pasimt coverį. Come on. Yes. Ok, dar nugarą šaudo. Mes laimėsim! Yes! Lankininkai paėjo. Žiūrėkit, liko mūsų dar nemažai gyvų. Rip. Nice. Victory. Ok, mums reikia prie jų nesertint, kad jie mūsų neišgazdintų, pasirodo iš atstumo. Yra taktika. Nu ką, jie čia turi, kas čia jiems virš galvos dabar? What? Kas čia per kariai? Kažkas žvakės jiems ant galvų dega. Mėlyno liepsna. What? Ok, turiu šitus, kurie gazdina. Man atrodo, tik šitie kariai gazdina, ne visi. O gal ir visi gazdina. Nu žodžiu, pabandysim laikyti atstumą. Tai sudėsimės lankininkų dabar nemažai. Nes lankininkai yra labai gerai. Mes turim tiesiog kovot atstumę. Reikia, aišku, dar porą skydų padėsiu. Žodžiu, taip taktiškai sudėsim čia viską. Ok, žiūrim, kaip čia dabar paeis. Dabar šitą savo priekinę liniją. Ok, iš karto puola su skydais. Šitį prabėga, prašaudo. Kai jau surektina. O ką šitį daro? Iš kur jų čia jo burbulų šaudo? What? Ai, jie atre, nustumė tipo. What? Ok, jie prašaudykit, šaudykit. Šaudykit, neleiskit jiem prisertint. Davai, lupkit slankininkai, darykit savo darbą. Kaip ilgai yra laudinas. Yes. Rip. Viskas, aš jau žinau jų silpną vietą. Šiaip šitai nėra upi, bet jie tiesiog nustumė mus atgal. Galima sakyti, gal šiek tiek damage'o padaro, bet... Ne, nebuvo sunku. Ko aš čia dabar? Ok, čia dar kažkai nauji kariai. Jie labai random išdėlioti ant visokių viršūnių ir taip toliau. Man įdomu, kaip jie juda. Atrodo žiauri, kad jie bus greiti. Čia jau čia bus vampyrai. Jo, žiauri panašu. Jep, čia bus vampyrai. Tai jie turbūt bus žiauri greiti. Ir bandys prisertinti arba pavirš šikšnosparniais. Nežinau, čia mano spėjimas toksai. Tai va, aš į pagalbą vėl pasitelkiu lankininkus. Priekis kitai, biškiai ant mėsos, tokia aukelė ir... Po to sėdėjau žiūrėjau ir daug lankininkų ir dar porą muškietų, kad geriau šaudytus. Ir, jo. Jep, jie pavirto šikšnosparniais, man atrodo, šikšnosparniais, vadinkit, norit. What the hell? Jie siurpia kraują, what? Ok, hebra. Mum reikia jo šaudyti šitus vampyrus. Lupkit lankininkai. O, ne. What the hell? Kai čia žiauriai. Klop. Jie nemiršta. Jie valgo bus. Jie bus valgo. Ok, mums reikia. Su lankininkais mes nepašaudysim. Jie žiauriai per greitį yra. Aš sugalvojau labai durną planą realiai. bet žiauriai noriu pabandyti. Tai aš galvoju padėti galbūt kur nors karalių. Va štai čia. Ir sudėti healerius, kurie gydytų karalių. Ir galbūt jo tiesiog neįsirups. Nežinau, žiūrėsim kaip čia paeis. Opala, riterius. O, riterius galbūt irgi paeitų. Pala, galbūt pabandom porą riterių. Kokius 3 riterius sudėsim. Va štai čia nice, va taip va. Ir tada healerius, 4. Ai ne, žiūrėkit, daugiau healerių dar paeis. Žiūrėsim, ar spės atgydyt. Gamba čia žiauriai įdomi turbūt gausius.
Va, pažiūrim. Nes jie, man atrodo, siurbė, jie nežudo, jie, man atrodo, turi gyvybės po kažkiek atiminėti, ne? Gerai, gyda mūsų riterius. Blemba, please, riteriai, labai toli nenuėkit! Come on! Va, žiūrim, kaip ilgai siurbs. Ar jie kažką daro? Jo, jiem gyvybės atiminėja. Ar spės atgydyt? A, ne, man atrodo, nespės atgydyt. Nors ne, žiūrėk, žudo, daro kažką. Come on, riteri, come on! Gal ir pais? Davai, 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 riteri, davai. Eik tu savis, man atrodo, beveik visus išžudė. Jo, laimėjom, paėš tą taktiką, jam. Eik tu savo, aš tikrai netikėjau, kad paės. Ne, man toks durnas dalykas. Realiai priėdė va šitų healerių belenkiek ir... ir tiesiog gydo prieš tų vampyrus ir jie tiesiog nespėjo sirupti. Gadėm, visai gera taktika, reikės atsiminti, jei dar bus tų vampyrų. Okei, okay. Varam dar vieną levelį. Okei, okay, jie turi pumpkinų patrankas. Nežinau, tie pumpkinai turbūt kažką ypatingos sprogdins ir šiti, kurie nustumė. Tai jie mus bandys atbaidyt nuo... Nuo šitų jų katapultų. Šiaip turbūt vertėtų lankininkus padėt. Ha, pabandom tiesiog lankininkų krūvą. Ai, žiūrim, tiesiog pasitelksim šį kartą tik tai lankininkais. Pažiūrėsim, kokią žalą daro tie pumpkinai visi. Man džiūr įdomu. Okei. Okay. Dabar turėtų šaut. Let's go! Opa! Gerai, dabar pumpkinai pareina. Pareina pumpkinai. Yeah, pumpkinai tiesiog sproksta. Nepadarė per daug žalos, bet šis žiauri basovkį ir aš beveik nieko nesuprantu, kas čia vyksta. Okei, mano kariai tiesiog skraido. Davai, lankininkai! Darykit tvarką! Ar tas katapultas lankininkai gali sužaloti? Jo, gali. Kerta katapultas. Bet jas irgi kerta mum nemažai. Tai... Jo. Man reikia... Reikia sušaudyti šitą katapultą. Jep, rip. Okei, okay, man atrodo, liko tik katapultas. O ne, o ne! Mane pritraiškis dar tie. Pala, kas dar šauda? Ai, dar tu šaudai. Mirk! Yes! Okei, okay, paie, iš pirmą kartą. Net netikėjau. Opa, mes jau esam dinastijos žemėlapį. Tik biški pakeista, šia pumpkinų pridėta ir nėra stogelių. Okei, okay, okei. Okay. Kam, prieš ką mes dabar kovosim? Ir katapultų turi, matau, ir paprastų karių lankininkų. Ir dar gali visą eilę vampyrų, tai okei. Okay. Jau dabar tikrai, man atrodo, į healinimo taktiką nelabai paeis. Ne, bus sunkiausias šeštais, nes mes jų žiauri bijom. Mano kariai įsigas. Būtų va čia va lankininkų sudedam, čia taip pat va poro lankininkų ant tiltelių, žodžiu. Atstumas yra gerai va prieš jos kovojant. Nu, manau, dar išbandysim kapitoną šitam levelį, nežinau kas gausis. Bet niekad aš jo nedėjau, tai galvojau, reikia pabandyti, ką kapitonas gero parodys. Dar čia healerių padėjau, šitų riterių. Dar va dar porą lankininkų uždėsiu, kiek aš čia pinigų turiu. Nu va, realiai gana kūda pas mus tokia armija, sakyčiau, gana mažo, kad žiūri, žinant, kiek jie čia turi belinkę karių. Nežinau, žiūrim, aš labai daug turbūt išvaišiau šitam mūsų kapitonui. Bet jį dabar gydys. Pažiūrėsim, galbūt jis kažką, kokią klasę gerą parodys. O, kapitonas nebijo, bet jį valgo. Vampyrai. Oh my god. Prilipio kaip perkės kokios. O ne, mirė mūsų kapitonas, pasirodo. Ai, nesižudė healerius. Oh my god. Nežinau, kas čia gausis. Mūsų vis dar lankininkai juda. O, aš galbūt vieną paimsiu lankininką. Davaitė, reikia jo žudyt šitus visus, reikia dar katapultą skilint. Come on. Yes, subirėjo. Pabandys tiesiog laikyti atstumą ir šaudyti šitus visus katapultas. Come on, šau katapultą. Oh my god, nepataikiau. Katapultą. Pala, liko tik tai katapultą? Ai, ne, čia dar karių liko. Okei, okay, man reikia šitą nusimt. Kuo greičiau. Tik čia. Eik, tu sudegė. Come on, lemai mažai truko. Manau, mes galim šitą visą paimt mečą. Man tiesiog reikia paimt vieną lankininką ir taktiškiau sužaisiu ją. Jis eina į vidurį, žiauri gerai. Žiauri gerai, kad jis eina į vidurį. Bam, nebėra, nice. One shot in galiu šitus lankininkus. Dar liko lankininkų.
Liko, kad... Ne, viskas laimėjom pasirodo šį kartą. Daug mažiau reikėjo žudyti. Ok, nice. Nice. Ja, man patinka šiaip pasimti karius pačiam. Šiaip biškai palengvina darbą. Nu, kai reikia savo armijai padėti ar nereikia? Reikia, aišku reikia. Tai va, turbūt tiek šitam epizodui. Išbandėm pirmus baisiuosius žemėlapius tam žaidime. Jei patiko šis epizodas ir norit greičiau naują epizodą, nepamirškit paspaust like mygtuką ir užsipriuot kanalą, jog nepraleisimėt naujausių video. Ir kol kas jums sakau iki. See ya.